Surinkus kolegų ir vartotojų rezultatus, pateikta paslauga yra koreguojama. Geriausias metodas yra parengti prototipą prieš pradedant įgyvendinti tikrąjį. Praktika padeda sužinoti apie mokymosi poreikius. Exlibris atveju yra parengta matrica tolesniam koregavimui, taip pat ir infrastruktūros bei mokymosi poreikių apibrėžimui. Exlibris matrica apima šiuos komponentus: paslaugos aprašymą, IKT panaudojimą, paslaugos kilmę, tikslinės grupės, infrastruktūrą, pagalbą, paslaugų teikėjams trūkstamas žinias ir kompetencijas, paslaugų teikėjų kvalifikacijos tobulinimo poreikius, vartotojams trūkstamas žinias ir kompetencijas, vartotojų mokymosi poreikius. Ši informacija iš dalies išsiaiškinama iš Canvas per ankstesnius metodus. Iš ankstesnių etapų pateikiamas trumpas paslaugos aprašymas. IKT naudojamas skleisti paslaugai, pavyzdžiui, galime pervardinti šiuos kanalus: Pinterest, Instagram, Twitter, Vimeo ar kitokius įrenginius, kaip planšetės ar mobilieji telefonai. Paslaugos pobūdis: inovatyvus kūrybiškas, bendra praktika, neinovatyvus pasenęs. Apibrėžiama pagrindinė tikslinė vartotojų grupė. Apsvarstoma, ar ši tikslinė grupė yra grupė, kuriai bibliotekos norėtų skirti paslaugą. Apibrėžiamas infrastruktūros reikalavimų poreikis ir kas bus naudojama: interneto prieiga, plačiajuostis ryšys, požymiai, priedai ar įvairūs įrenginiai. Numatoma pagalba, jeigu tokios reikia, iš kitų profesionalų: grafikos projektuotojas, inovacijų projektuotojas, programuotojas, mokytojas, atskirų programų programuotojas, akredituotas Lego rimtieji žaidimai ekspertas. Aprašomos žinios ir kompetencijos, kurių reikia tų bibliotekų, kurios teiks šią paslaugą bibliotekininkams. Apibrėžiamos žinios ir kompetencijos, kurių reiks vartotojams, kad galėtų šią paslaugą naudotis. Kvalifikacijos kėlimo poreikis bibliotekininkams sprendžiamas derinant šiai paslaugai sukurti ir jai vykdyti reikalingas žinias bei įgūdžius. Mokymai vartotojams yra numatyti derinant reikalingą šios paslaugos realiam naudojimui žinias bei įgūdžius. Infrastruktūra ir pagalba yra teikiama, kai jos reikia. Bibliotekininkai yra mokomi, paslauga yra sukurta ir įgyvendinama, paslauga yra reklamuojama, organizuojami vartotojų mokymai.